Čia istorija, kurios galbūt tu nežinai. Dėmesio suaugę, dėmesio vaikai. Šventasis Ignacas, pavardė Loyola, įkūrė ordiną jezuitus. Ir buvo tai, prieš metų šimtus. Jie siekė ugdytis ir ugdė kitus, kad mokslas atrodytų tobulai. Jaunimui liepė kalti mintinai, nes scholastika, ne fantastika. Yra tokia jezuitų gimnazija, jezuitų gimnazija. Taigi apie viską iš pradžių. 1, 6, 4, 2. Pradžio to, apie ką kalbu. Brolikoje Labičių name įsikūrė jezuitų pamaina. Pradžio buvo to jiems negana, įsigijo dar seną pastatą. Žinom jau dabar, kad tai gotikinis perkūno namas, bet buvo tada tik pirklio dulkės dvaras. Oho, oho, ką jie iš jo padarė, kokio koplyčio jie padarė. 1, 6, 6, 6. Prisiminčio datą turi. Tai pradžia, pradžio pradžios. Jezuitai dada plytą ant plytos. Tuoj, tuoj bus, bus bažnyčia. Tuoj, tuoj bus, bus bažnyčia. Meldės ir statė, meldės ir statė. Pusė šimto metų meldės ir statė. Bet gaisras, karas, o galiausiai maras užguldė vienuolius kaip plytas. Kol liko tik vienas jezuitas. Ir tai nebuvo pasaulio pabaiga, nes atėjo nauja jezuitų pamaina. 1720. Prisimink šią datą, jei nesi dundulis. Jezuitai sudeda visas plytas. Meldės ir dirbo uoliai, todėl greitai ir atstatė bažnyčią šaunuoliai. Stebėsi kolegijos ir rūmai vienuolyno. Jezuitai suklestėjo ir į priekį ėjo. Bet šas iškilo problema. Ką jezuitai darys? Ką jie darys? 1, 7, 7, 3. Data, kai raudojo kiekvienas ordino narys. Klemansui 14-ajam jų šlovė nepatiko, todėl vienuolio ordinas tipo išnyko. Ilgą laiką gydė kitus sielas. Dabar vienuolį prašė, būkite kas nors mums mielas. Nuo tada situacija blogėja. O dabar konkrečiai jezuitų rūmus gauna pranciškonai. Bet runka tai visai neilgai. Nusiubė juos napoleono pulkai. Vėliau vienuolių celės tampa stačiatikių būtai. Aplink visur rusų caro atributai. Čia ir Adomas Mickevičių turėjo darbų, parašė eilių. Bet jam čia tampa nuobodu, nyku, gudu. Bye bye pasakė, išvykstu. Po šimto metų kitų tvarkos, daug kas stojo į vietas kaip kitados. Jezuitai atsikūrė Kaune ir atgauna viską, kas buvo jų valdžioje. Žinau, kad tu klausai akilai, todėl numanai, kad tai tęsis neilgai. Ir tu gerai manai, į Lietuvą ateina sovietų ateistai. Bažnyčioje įsirengė sporto salę, po altorium pasidarė dar ir pritelė, pastogė užkelė šaudyklą. Visko liepė naudotis už dyką. Dvasiniai reikalai rūpėjo mažai, todėl jezuitus išvarė visai. Ir kai tik atėjo atgimimo laikai, jezuitame mėtiestis nauji keliai. Atgavo jie viską, ką buvo praradę. Sovietai atsitraukė, žado netekė. Atšventinta štai jezuitų bažnyčia, šalia moderni jezuitų mokykla. Gimnazistam dėl to išdidu, nes viskas taip, kaip buvo iš pradžių. Tokie tie jezuitų reikalai, tik gal kiek mažiau mokiniai kalamintinai.